Pirmas dublis. Šiandieną mūsų laidoje 24 valandos matysime jaunikį Joną. Štai jis sėdi kamputyje. Dabar mes prieisime ir jį pakalbinsime. Taigi, Jonai, koks jūsų vardas? Taip. Aš klausiu, koks jūsų vardas? Taip. Neteisingas atsakymas. Taigi, girdėjim, ieškote jūs kažkokios mergaitės? Tokios ir tokios. Aš neklausiu kokio. Ne. Kristinė. Ar tu? Na taip, brangus įsimonai. Kaip jūs gyvenate šitą? Kurvatyviai šneka. Taip ir taip. Kaip taip ir taip? Kaip matai? Taigi, blėt, kaip gyveni? Taip ir taip.